Iš viso širdies dėkoju tau viešpatie, dangiškųjų būtybių artume gėdu tau šlovės giesmę. Polukniupšės prie tavo šventyklos, dėkoju tavo šventajam vardui už tavo gerumą ir ištikimybę. Nes išaukštinai virš visų savo vardą ir pažadą. Kai šaukiausi, tu mane išklausėjai ir suteikiai man drąsos. Visi žemės karaliai šlovins tave viešpatie, nes išgirdo tavo pažadus. Jie gėdos apie viešpaties kelius, nes didinga viešpaties garbė. Nors viešpats aukštybėse, jis rūpinasi kukleisiais, o išpuikėliai negali nuo jo pasislėpti. Nors man tenka eiti per didelį vargą, tu palaikai mane gyvą, tu pakeli ranką prieš mano įtūžusius priešus, mane išgelbsti savo dešinę. Viešpats, man įvykdys savo užmojį. Viešpatie, tavo ištikimoji meilė amžina, neatmesk savo rankų darbo.